jūs mane prisiminate kaip šviesą. Kaip kūrėjų šviesą atėjusi į žemę. Man norisi pakalbėti apie drąsą. Žmogaus drąsą. Elgtis pagal savo tiesą, pagal savo pajautimą, suvokimą. Net ir tada, kai galbūt ir patys pamatot, kad klystat, ar kai kiti tai mėgina pasakyti, jūs vis tiek elgitės pagal savo pajautimą. Nes tai yra jūsų gyvenimas ir jūsų pamokos. Net ir tada, kai jūs savo pasirinkimu išskleidžiat ne pačias geriausias vibracijas, vis tik tai yra jūsų pasirinkimas. Vadinasi, tai yra jumise ir jūs to turite išmokti atsisakyti. Bet pirmiausia, tai turi išsiskleisti jumise. Ar galima sakyti, kad klystat tokiu atveju? Jūsgi tik stebit save ir sąmoningai mastot, ar tai, kas jumise kyla, tikrai padeda jums augti, ar tai augina jūsų tą egoistiškumą. Viskas, kas kyla iš jūsų širdies, tai yra prisiminimai jūsų visų gyvenimo patirčių ir viską turite išjausti. Bet tam jūs turite savo protą, gebėjimą mąstyti sąmoningai, mąstyti ir išsiaiškinti, ar viskas, kas kyla širdies, ar visa tiesa, kuri yra jumise, yra iš tikro ta tiesa, kurią šiandienai reikia laikytis. Nereikia užspausti to, kas kyla iš jūsų. Tikrai būkite drąsūs atsilaisvinti. Bet nereikia aklai ir sekti viskom, ką jaučiat. Tam jūs turit savo gebėjimą mąstyti, sąmoningai įvertinti, ar tai, kas kyla, tai kyla tik iš buvusios patirties, iš buvusios sukurtos energijos, ar tai yra vis tik ta idėja, kuri skatins jūs augti ir tobulėti, pažinti vis labiau save. Kai kada žmogus atradė savyje tiesą, jie džiaugiasi, mėgaujasi, bet ir užstringa toje tiesoje. Jis mano, kad tai yra tai, kas jame svarbiausia ir su tom gyvena, o iš tikrųjų tai buvo viena iš buvusių patirčių, iš buvusių sukauptų energijų. Ji kažkuriu laikotarpiu buvo be galo jums reikalinga. Galbūt net ir šiame laikotarpyje ji turi savo svarbą.
Bet jūs turite įvertinti savo elgseną, savo tiesos svarbumą. Jūs turite vertinti, ar tai padeda jums aukti, ar tai padeda aukti ir šalia esantiems. Jeigu ne, tai prasianalizuokite tiesą ir priimkite sprendimus ją keisti. Jumise dabar sukyla daugybė prisiminimų. Jos turi visi, visi tie prisiminimai turi išsilaisvinti. Kai kas įsitvirtinti, o kai kam tiesiog pasitraukti reikia. Matot, jūs turit labai daug ką veikti su savim. Ir jeigu jūs nebūsit drąsus ir elgsitės taip, kaip dauguma žmonių elgiasi, jūs neturėsit galimybės suvokti, kas esate, kokius tiesos pažangius jumise, nes jūs net bijosit ties atskleisti. Geriau klysti ir susivokti, negu iš vis nebandyti. Kaip ir sakiau, rizika išlieka, kai iškyla tavo vidinė tiesa, kurią tu laikai labai svarbi, ji gali tave truputėlį užliuliuoti ir nebeleisti aukti tau. Todėl ir sakau, mąstykit, įvertinkit net tai, kas jums atrodo šventa ir nekintama. Nebūtina kelt abejonių, bet blaiviai pramastykit, ar tai, kaip jūs šiandien gyvenat, tikrai kuria pažangų gyvenimą. Ar tikrai suformuoja tam tikrą naujumą, laisvumą, grožį, gerumą, laisvę. Aš žinau, kad jūs tenkitės. Taip ir norisi kiekvienam parodyti, kur jūsų stipriosios pusės, o kur silpnosios. Kai kada nedrįstat būti stipriais. Tiesiog neįvertinat to, kokie stipriais galit būti. Kokie stipriais iš tikro esat. Ir norėdama palinkėti jums gebėjimų susivokti savo tiesose, aš išleidžiu kanalą šviesos raptui. Kuris aktyvins jūsų smegenų veiklą. Labai svarbu yra išmokti sąmoningai mąstyti.
gerumą per širdį išmokot įskleisti. Gerumą ir dvieje įskleisti išmokot. Laikas mokytis, mąstyti. Ir mąstyti ne su tomis pačiomis mintimis, kaip visada, o įnešant naujas idėjas. Priimant naujas idėjas, kad ir kokius jums jos būtų nežinomos, neartimos, jūs galite sufokusuoti tam tikrą idėją, kuri tvirtintųsi ir į kolektyvinę sąmonę. Nors ir pamažu, bet mėginsim kartu su žodžiais daryti įtaką ir būtent jūsų mąstymui. Literatūros jūs turite be galo daug, bet pokyčio savo mąstyme ne visada suformuojat, nes dažniausiai priimat tai, kas jums artima ir visai nenorit apmastyti to, kas tikrai nėra priimtina. Kai ko ir labai daug ko net nereikia svarstyti, analizuoti ir skaityti. Bet yra idėjų, kurias norimasi jums įdiegti. Ir ką aš norėjau pasakyti. Literatūrų jūs galėtumėt gauti daug žinių, bet tų pokyčių kaip nėra, taip ir nėra. O čia bus labai lengvas darbas, pamažu dirbsim. Frazės bus labai trumpos ir aiškios, bet jėga energetinė tokia stipri, kad pralauš jūsų įpročius mąstyti vieną tendenciją. Kaip ir kiekvienoje temoje, taip ir kalbant apie mąstymą, kiekvienas žodis turi savo suvokimo lygį. Kiekviena pasakyta tiesa turi savo išimčių. Todėl priimkit lengvai idėjas, apmastykit jas, bet nesuformuokit jų kaip pačių svarbiausių, kurių neįmanoma be pakeisti. Nuolat viską įmanoma keisti. Nuolat. Kūrėjo idėja, kūrėjo mintis yra begalinė. Ji nuolat kintanti
transformuojantis. Ir pasakyti, kad yra kažkokia aiški ir viena tiesa, to neįmanoma. Yra laikas, yra erdvė, kurioje galima gyventi pagal tam tikrą tiesą ir ją nuolat patobulinti. Čia, šioje erdvėje ir laike galim suformuoti tam tikrą nelabai kintančią tiesą, bet pačioje erdvėje viskas kinta. Nes jūsų kūno ląstelės nuolat atsinaujina, nors jūsų forma išlieka nekitusi. Taip ir su idėjom. Mažosios tiesos nuolat kinta, nors pati esmė vis tik lieka ta pati. Bet kad net palikt sąstingyje, o formuoti virsmą, kūrybinį virsmą, norisi, kad jūsų mąstymas įgytų naują formą. Kad gebėtų priimti tam tikrą idėją, kaip viską apjungti. Matote, jeigu aš dabar pasakyčiau, kokia tai idėja, ji turėtų jūsų smegenyse rasti atgarsį ir prisijungti prie tam tikrų neuronų, kad suformuoti supratimą, kas ta idėja yra. Kai kurie neuronai visiškai užblokuoti ir kai jie neveikia, tai idėja yra iš karto iškraipoma. Todėl ir yra dirbama energetiškai, judinant jūsų smegenų ląsteles, neuronus, kad jie atsilaisvintų nuo savo neveiklumo būsenos, kad jie būtų pažadinti ir kad ta kūrėjo siunčiama idėja rastų atgarsį, sąskambį ir suvokimo kelią jūsų galvoje. Tiesiog kaip dulkeles valom jūsų smegenų vingius. Galit norėti savo širdim ir savo begalinę siekiamybę suvokti tas idėjas. Bet kol neveikia tam tikri neuronai, nesusiformuoja suvokimas, kas tai yra. Todėl yra labai džiugu, kad galit tiesiogiai priimti tą pokytį čia ir dabar.
žmogus labai vertina savo praeitį, savo praeitus gyvenimus, savo ryšius su tam tikrais buvusiais gyvenimais. Ir ypatingai tai trukdo augimui. Štai kaip ir dabar šią akimirką, valantas dulkeles, jaučiam kokie begaliniai prisirišimai prie Egipto laikų, Romos, senosios Indijos. Tiek yra daugybė prisirišimų, kad atrodo, jūs taip įsikibę laikotės tos tiesos, kaip aukso, kaip išsigelbėjimo. Išsigelbėjimas ne praeitise, išsigelbėjimas yra kūrėjos mintyje, naujome, savo aukštesniojo sąmonėje. Atsilaisvinkit nuo to prisirišimo. Atsilaisvinkite nuo noro keisti pasaulį. Būkite savim, čia ir dabar. Save keiskit. Ne pasaulį. Save. Save ugdykit, stebėkit, kaip jums sekasi. Susivokti savo tiesose, atsilaisvinti ir nukreipti visą energiją į savo aukštesnę sąmonę, kuri galėtų jums perduoti informaciją galingesnę, bet tam turi veikti jūsų smegenys. Pats didžiausias virsmas žemėje ir pati didžiausia jūsų pagalba aplinkai žmonėm, tada, kai jūs norit gelbėti pasaulį, yra tada, kai jūs per savo veiksmą, savo šiautimus praleidžiat savo aukščiausiąją sąmonę. O tada ir yra begalinis pokytis. O norint pasiekti aukštesnę savo sąmonę, reikia atsilaisvinti nuo prisirišimų. Lengvai ir paprastai. Tai buvo tik patirtis, praeiti gyvenimai, tik patirtis, kuri atvedė į šį laikotarpį. Ir čia dabar jūs turite žvelgti į ateitį, o ne į praeitį. Ne praeitis jums suteiks stiprybę, kai būna išoriniam pasaulyje, o ateitis, ateities suvokimas suteiks jums stiprybę. Tvirtumą, sveikatą, kūrybinės idėjas. Jūs nuolat gaunat impulsus iš savo aukštesniosios sąmonės ir turit gebėti juos priimti. Atsilaisvinę nuo praeities. Jeigu pavyks kiekvienam iš jūsų įeiti savo
subtilų į planą į savo sielos kūrybinę erdvę, jūs iš žemės skleisit be galo daug gražių idėjų. Jumis skleisis pačios įvairiausios mintis, idėjos, kūryba. Priimkit tai ir žinokit, kai tai yra taip pat ne pabaiga. Tai sugebėjai, jūs įeisit į dar aukštesnį savo sąmonės lygį ir dar galingesnį jėgą išnešit pasaulį. Šiandieną skatinu priimti impulsus iš savo sielos namų, kūrybos namų, naujų idėjų įgyvendinimo. Priimkite tas idėjas, tuos impulsus ir atsilaisvinkit nuo įpročių elgtis kaip visada, kad galėtumėt tas idėjas per save išskleisti. Būkit drąsus keistis, stebėkite savimi. Bet tai ir būtų šios dienos tiesa. Aš jaučiu, kad jūs esate ties tokiais vartais, kuriuos pravirus jūsų gyvenimas taps labai įvairus, kūrybingas, kupinas pokyčio jėgos. Aš turiu mintį, kad tie vartai tai nėra blogai, kad jie kol kas uždaryti. Aš turiu mintį, kad juos jūs jau pasiekėt. Ir reikia drąsos keistis, kad tie vartai atsivertų ir naujus idėjas galėtų be kažkokių blokų įeiti jūsų gyvenimą. Labai gražus ir ypatingas laikas jūsų laukia. Pokyčių jėga begalinė. Stebėsitės jūs, stebėsitės kiti tuo, ką galėsit patirti ir sukurti. Svarbu sukurti ir dovanoti kitiem. Ne visada yra svarbu tik patirti. Reikia ir patirti, ir dovanoti kitiem. Veiksmas. Svarbu. Aš taip džiaugiuosi tą akimirką, kad vis dar nesinoris jūsų paleisti. Taip norisi, kad jūs pajustumėt tas ateinančias bangas, kaip švelnų dvelksmą. Pokyčių dvelksmą. Naujų galimybių.
ir jūsų metai skaičiuojami ne pagal kalendorių, o pagal gebėjimą atsiverti vis aukštesniai savo sąmonį. Ir pagal tą gebėjimą atsiverti sąmoniai, aš pasakyčiau, kad pusė iš jų jau tikri senokai su galinga išmintim. Tad ir elkitės ne kaip vaikai, o kaip išminčiai. Tik su begaline jėga. Tokia, kokia ir turi tikrieji išminčiai. Begalinė drąsa, pasitikėjimu ir žinojimu. Kaip tai daryti? Dar kartą sustiprinu savo energijos impulsą tam jūsų vidiniam pokyčiui. Sustiprinu impulsą ašramui. Kad jis gebėtų nuolat atsinaujinti ir įsivalyti pats. Sustiprinu savo jėgą jūsų veiksmuose, jūsų kūryboj, kad jūsų kūryba giliau paliestų neprabudusius ir prabudusius, kad jūsų tariamas žodis rastų atgarsį kito žmogaus mąstyme. Ir širdyje. Mokėkit blaiviai aiškiai įvertinti savo situacijas. Mokėkit atsiriboti nuo emocijų ir gebėkit skleisti tuos jausmus, kurie skatina harmoniją, ramybę. Pasitikėjimą. Aš jūsų visados lauksiu ties tais vartais.